Truputį jai kartais užeina tokie visokie dalykai. Geriau padainuojam, muzika gydo, taip sakant. Ja, tikrai, aš žinau, taip padainuojam, nes muzika gydo, net man atrodo, kad Špiroskas taip sakė. Ane? Mhm. Bet iš pradžių gal po... Ir, nu, jeigu įpylė, tai... Taip. Tikrai. Už jūs dar kartelį. Už mus. Už mus! Tu užverk namų duris ir pušų takų ateik. Greit atplauks laukta banga, bus tokių nedaug. Šiandien mums dosni dėlmė, gintarais apkris krampai. Jais išpuošt galiu tave, juos renku tik tau. Tu paklausyk, kaip neša smėlį, tu pažiūrėk. Žolia užėlė vaiko žaislai, langai praverti, kelmai ištiesti. Ir paukščiai taikus, švelniai laikyk. Sakau saujelė, jūra tikėk. Ji viską gali, jūros valia. Laše gelsvame, krisle skaidrame, sustoja laikas. Vakare aukšta. Fuuu, nu ir karšta. Gintarais po kojom du. Čia. Kaip vakarėlis? Valiu, taip. Aš tau turiu pasakyti vieną labai svarbią informaciją, žinok. Aš matau, kad tu turėsi labai didelę baudą ir viskas bus dėl Žilvino, žinok, čia dėl jo kalties bus. Tu pamatysi, dar matau vieną tokį vaizdinį. Labai daug centų prisikrovės ir tie centai iš bagažinės kažkaip tai byra. Ai, tu, žinok, sukursi partiją ir tu būsi Seime, įsivaizduok. Vis tiek jį bus. Tu paklausyk. Naša smėlį tu pažiūrėk. Žolia užėlė vaiko žaislai. Žlangai praverti. Alio, durnynas čia. Psichiatrinė ligoninė. Žiūrėkit, atvažiuokit, labai, labai prašau, čia labai skubus atvejis. Ir žinokit, ten tokia moteris taip klėdi, bet taip klėdi, jūs neįsivaizduojat. Aš žinokit, bijau, kad mano meilės gyvy, savo vyro gyvybei pavojų kelia. Atvažiuokit greičiau, labai prašau, užsirašykite adresą, gerai? Aha. Žilda, vaikeli, atrodo, nedaug gėrė, jau visai jau stogelis nuvažiavo. Negalima. Aš suprantu, tau sunku tuo patikėti dabar, bet tai bus. Koks Seimas, koks pirmininkas, ką aš veiksiu su tais juokdariais, kokie centai, kokie žvaguliai. Žilda, tu reikia pagalbos. Orestai, tavo Žilda, reikia rimtos pagalbos. Jėzus, Marija, aš labai atsiprašau, Arūnai, ateik čia.